Welcome to AI Boost Lithuania podcast. Sveiki, su jumis sveikinasi AI Boost podcastas ir aš jo vedėja Kristina Belikova. Šiandien kalbėsime apie dirbtinio intelekto panaudojimą kibernetinio saugumo srityje, algoritmus ir jų šališkumą, o taip pat, ką reiškia būti moterimi technologijų pasaulyje. Su manimi studijoje šiandien yra Monika Venčkauskaitė, NRD Cybersecurity, techninė ekspertė ir tyrėja, kuri pasidalins savo patirtimi ir įžvalgomis. Labas, Monika. Labas, Kristina. Labai malonu pas jūs šiandien būti. Džiaugiuosi, kad populiarini dirbtinį intelektą Lietuvoje. Monika, mergina dirbanti dirbtinio intelekto srityje Lietuvoje ganėtinai retas reiškinys. Papasako, kaip atsidūrė šioje srityje, ką studijavai ir kas nulėmė tavo karjeros pasirinkimą? Iš tikrųjų, mano kelias iki dirbtinio intelekto buvo labai spalvingas ir, sakyčiau, turėjo daug įvairių kampų. Tai aš vaikystėje iš vis norėjau būti dailininkė ir pradėjau domėtis tiesiog įvairiomis technologijomis ir man labai patiko būtent ta tokia idėja, kad kažkada galbūt žmonės sugebės suderinti ir roboto, ir žmogaus protą viename. Tai galbūt tai bus kažkoks tai labai protingas robotas, kuris galės keliauti tarp planetų ir tai bus mūsų ateities gyvybės forma. Tai aš kaip buvau įkvėpta tų idėjų, bet pasirinkau labiau techninę specialybę, pasirinkau fiziką. Ir iš tikrųjų studijų metu būtent susipažinau su mašininiu mokymusi kaip įrankiu. Tai mano pirmasis jo panaudojimas buvo darant savo baigiamąjį darbą. Aš ieškojau Higso bozono CERN laboratorijos domenyse. Tai kas iš klausytojų gal dar nežinote, tai Higso bozonas yra būtent dalelė, kuri lemia masę mūsų visai regimai materijai. Ir pasirodo, kad na, kitais būdais labai sunku pastebėti Higso bozono pėdsakus, tai mašininis mokymasis labai stipriai tarnaujasi fizikos mokslui ir mūsų visatos suvokimui. Tai yra kaip naujas būdas pažvelgti į visatą ir pamatyti tai, ko dar iki šiol negalėjome savo tradiciniais įrankiais pastebėti. O ką veikiai po studijų? Koks buvo pirmas tavo darbas, kaip tiesiai savo karjerą dirbtinio intelekto srityje? Pirmasis mano darbas iš tikrųjų buvo darbas ganėtinai paprastas, tai buvo su serveriais ir elektroniniu paštu. Aš tiesiog gilinausi apskritai, kaip veikia internetas ir kaip veikia tos paslaugos, kuriomis mes naudojamės. Kasdien atrodo įprastai, bet iš tikrųjų, kad internetas veiktų, reikia daugybės dalykų, reikia serverių, reikia protokolų, reikia persiųsti įvairiausius duomenis. Tai buvo ganėtinai įdomus darbas, sakyčiau, nes aš buvau atsakinga už visos Švedijos pašto skyrių. Tai iš tikrųjų vieną naktį buvo toks nuotykis, sėdėjau, prižiūrėjau tą paslaugą, nes buvo budėjimas ir staiga jinai visa nulūžo, nustojo siūstis laiškai, tai iš tikrųjų turėjau visus serverius perkrauti, viską sutvarkyti, kad iki rytojos visi darbo laiškai ateitų į visas pašto dėžutes. Tai sakyčiau, toks darbas iš tikrųjų atrodo, iš pažiūros gal taip netrodo, bet iš tikrųjų labai nuotaikingas ir įdomus. Tai tikrai susidūrėjai su įvairiais iššūkiais, ar ne? Taip, po šitų iššūkių aš iš tikrųjų norėjau daugiau prisiliesti prie to dirbtinio intelekto ir tada būtent atėjau į NRD Cyber Security įmonę, kur aš galėjau dirbti su atvirų šaltinių žvalgybos projektu, kuriam buvo taikomas dirbtinis intelektas. Ir dirbtinis intelektas buvo taikomas įvairiausiomis jo formomis, tai yra ir teksto atpažinimui, ir vaizdų atpažinimui, ir būtent nuotaikos vadinamų sentimentų nustatymui iš teksto. Tai aš turėjau galimybę iš tikrųjų suprogramuoti ir naudoti šitus įvairiausius algoritmus ir pati jau sukurti paslaugą, kuri gali būti siūloma klientui. Tai mano toks kelias buvo pirmiausia nuo pažinimo, po to jau iki kūrybos. Bet savo tą visą profesinį kelią ir karjerą pradėjai, kaip suprantu, ne Lietuvoje, nes dirbai ir Švedijoje, ar ne? Ar studijavai Lietuvoje, ar užsienyje kažkur? Studijavau iš tikrųjų Vilniaus universitete ir man pasisekė, mes bendradarbiavom ir su Vokietija, Desitoka laboratorija, ir su CERN laboratorija. Tai iš tikrųjų aš daugiausiai savo tų patirčių susirinkau iš stažuočių,
kaip tai bebūtų, aš turėjau jų nemažai, turėjau ir Šveicarijoje, privačioje CERN laboratorijoje, ir paskui Oksfordo universitete, ir Fermilabe, Čikagoje. Tai man tos visos patirtys iš tikrųjų išaugino vat, tą meilę iššūkiams, kad kiekvienas projektas na, mano gyvenime atneša kažką labai daug naujo, atneša daug patirčių, daug įgūdžių ir galbūt mieliausias dalykas tai yra naujų pažinčių. Tai iš tiesų turiu tokį labai globalų požiūrį dirbtinį intelektą, nes turėjai galimybę išbandyti save įvairiose pasaulio kampeliuose. Ar skiriasi tas galbūt darbo pobūdis ar požiūris iš tas technologijas skirtingose pasaulio šalyse? Tas iš tikrųjų labai įdomu, kai gauni galimybę pakeliauti, tai tu matai, kas iš tikrųjų žmonės vienyje. Tai kai žmogus, na, labai entuziastingai žiūri savo profesinę sritį, iš tikrųjų ta meilė profesiniai sričiai suvienyje. Ir tų kultūrinių skirtumų taip nesimato, bet iš tikrųjų galbūt aktualiau pasidaro pastebėti tas problemas, kur būtent tas dirbtinis intelektas turėtų būti vystomas atsakingai, nes labai daugelis kultūrinių dalykų turi reikšmės dirbtinio intelekto veikimui. Pavyzdžiui, jeigu dirbtinio intelekto modelis išvystytas Jungtinėse Amerikos valstijose atpažinti žmonių nuotaikoms. Ir žmogus, kai laimingas, jisai Amerikoje šypsosi labai plačia, gražia šypsena. Mes esame įpratę būti šiek tiek santūresni, jeigu tas modelis būtų panaudotas ar pas mus, ar kokiai nors labiau rytų valstybė, ar Kinijoje, ar kažkur tai, tai jisai jau atpažintų žmogų kaip nelabai laimingą, nors galbūt jisai yra visai laimingas. Tai tie kultūriniai dalykai iš tikrųjų yra svarbus, galbūt kartais gyvenant na, labai pastoviai savo aplinkoje mes to nepastebim, bet yra tų dalykų, kuriuos reikia atsižvelgti. Bet išvada turbūt, kad lietuviams reikėtų plačiau ir daugiau šypsotis, ar ne? Tai yra smagu plačiai šypsotis, mes galim vieni kitus užkėpėsti gerą nuotaiką, bet iš kitos pusės tai džiaukimės ir savo unikalumu, tuo, kuo mes esame, nes tai irgi yra mūsų kultūra, tai mūsų natūralumas, tai irgi reikia gerbti. Taip pat ir dirbtinis intelektas turėtų mokėti, prisitaikyti prie kultūrinių sąlygų. Kaip jau minėjai, šiuo metu dirbi NRD Cybersecurity įmonės dirbtinio intelekto padalinyje. Gal galėtum papasakoti, kaip dirbtinis intelektas yra taikomas kibernetinio saugumo srityje? Dirbtinis intelektas į kibernetinį saugumą irgi atėjo prieš keletą metų. Tai jeigu taip paprastai, kas aktualu kibernetiniam saugume, tai yra aktualu pastebėti įvairias atakas. Pastebėti, kai jūsų sistemą bando įsilaužti hakeriai. Ir tų atakų yra įvairiausių. Vienos jos labiau paremto socialinę inžineriją, kaip bandymas išvilioti jūsų asmeninius duomenis. Kitos yra tiesiog siekis sustabdyti paslaugos veikimą, tai vadinama DDoS ataka, kai paslauga yra tiesiog, serveriai yra tiesiog užverčiami daugybę užklausų ir jau jie nebegali atlikti savo funkcijos. Ir kitas dalykas yra bandymas įsilaužti į sistemų vidų ir būtent jau pasiekti ir duomenis ir kreipti pačią paslaugą kažkurio tai linkme. Tai kas yra svarbu pastebėti, kiek įmanoma anksčiau. Ir kitas dalykas yra, kad žmonės darosi vis gudresni, hakeriai vis gudrėja ir jie vis mažiau nuspėjami. Tai vienas dalykas, su ko žmogus gerai susidoroja, kur mes žmogaus turbūt dar greitai tikrai nepakeisime, tai yra kūrybiškas požiūris. Žmogus gali pastebėti kažkokią tai netipinę ataką. Galbūt tai yra kažkokio naujo pobūdžio programinė įranga. Galbūt tai yra netipinis įsilaužimo būdas. Ir žmogus su tuo susidoros, nes jis tiesiog suvoks, kad tai už to slypi kito žmogaus psichologija. Dirbtinis intelektas gali čia pasitarnauti, būdamas daug greitesnis ir daug greičiau reaguojantis, tai yra sureaguoti per milisekundes ir mes nepatirsime jokių nuostolių. Tai iš tikrųjų geriausias turbūt požiūris, kai šios dvi sritys yra, na, dirba koja kojon, tai taip ir yra šiandieniniuose mašininio mokymo taikymuose kibernetiniam saugumui. Mes vis dar turime analitikus, kurie suvokia šią sritį, kurie turi tos srities patirtį ir suvokia būtent kaip masto atakuotojai.
ir mes turim dirbtinį intelektą, kurį mes galim apmokyti būtent kaip, kokiais bruožiais pasireiškia tos atakos. Tai tarkim, vadinamoji DDoS ataka yra už serverio užvertimas užklausomis. Tai dirbtinis intelektas galėtų tik pat atakos pradžioje tai atpažinti, aptikti, užblokuoti ir paslauga išliktų nesutrikus. Tai didžiulis pliusas iš dirbtinio intelekto taikymo, kad jis gali aptikti anomalijas, tai dauguma tų algoritmų būtent veikia ieškodami anomalijų, net tai yra netipinio veikimo, atpažinti jas, identifikuoti, kad tai yra ataka ir iš karto atlikti veiksmus, kad būtų išvengta nuostolių. Tai ar tas dirbtinis intelektas iš tiesų yra efektyvesnis ir patikimesnis užkardant ir identifikuojant kibernetines atakas? Ar vis dėlto reikia žmogaus, kad viskas būtų kokybiškai atlikta? Taip, jeigu kalbant, tai visą laiką turime dirbti kartu. Dirbtinis intelektas gerai susidoro su tuo, ką mes jau pažįstame, ir tai jis tikrai taip aptiks ir pašalins problemą, programa tikrai daug greičiau negu bet kuris žmogus. Nes ir didesniais mastais, ir greičiau. Tai dirbtinio intelekto yra jėga susidoroti su jau mums žinomais įsilaužimo būdais ir aptikti netipinį elgesį, tai yra anomalijos. Bet kokiu atveju tos anomalijos, na, gali kartais pasitaikyti, kad mes kažkokį tai normalų klientų elgesį aptikom kaip anomaliją, tai tuomet visada už tos programos turi būti analitikas, kuris priims tą sprendimą ir tiesiog šiek tiek dar patobulins ir pareguliuos tą dirbtinio intelekto sistemą, nes mes turim suprasti, kad na, dirbtinis intelektas yra tiek geras, kiek mes jį sugebame sukurti gerą, tai yra kokiais duomenim apmokom ir kaip tą modelį vystom. Tai jo veikimo, tas gerumas, išbaigtumas tikrai nėra galutinis, jis visą laiką evoliucionuoja ir kuo daugiau mes patirties turėsime, kuo daugiau sukaupsim duomenų ir išminties ir apmokysim tą dirbtinį intelektą, tuo geriau jisai veiks. O kokiose srityse šiuo metu dirbtinio intelekto panaudojamas kibernetiniam saugumui yra aktualiausias? Galbūt užtikrinant valstybės saugumą ar užkardant kažkokius finansinius nusikaltimus, kur daugiausia ir sėkmingiausia yra taikomos šitas technologijos? Tai, kas vyksta viešoje erdvėje, dirbtinis intelektas ganėtinai gerai gali atpažinti netikras naujienas. Tai iš tikrųjų tai yra labai gera priemonė, bandant išvengti propagandos, netikrų naujienų, įvairių bandymų paveikti visuomenę. Tai yra labai geras įrankis, kuris padeda žmogui ir tiesiog apskritai stebėti visą tą viešąją aplinką, visus naujienų portalus ir padeda atpažinti ir surasti tuos niekadėjus. Tai šitoj vietoj dirbtinis intelektas savo gale yra nepakeičiamas. Taip pat dirbtinis intelektas naudojamas įvairiausioms optimizacijoms, ko mes gal kasdien nepagalvojam, bet iš tikrųjų bet kuri labiau išsivysčiusi kompanija, ar tai būtų kažkokia tai pramonė ar kažkokia ta industrija, tai planuojas ir savo gamybą ir bando pažinti savo vartotoją, tai būtent dirbtinis intelektas padeda optimizuoti gamybą, išvengti nuostolių, visą tai padaryti greičiau. Taip pat ir kompanijoms, kurios dirba su vartotojais, su klientais, padeda geriau pažinti savo vartotojus ir jų poreikius. Tai visa tai jau mus supa, mes kasdien naudojamės tokiais dirbtinio intelektų vaisiais, tai gal nesusimastom, nes, pavyzdžiui, apsiperkat internetiniai parduotuvė, greičiausiai jau yra dirbtinio intelekto sistema, kuri būtent atpažįsta jūsų įpročius ir pasiūlys jums kažkokią tai susijusią prekį. O žiūrint iš finansinės pusės, tie kibernetinio saugumo produktai, kuriuose atsiranda dirbtinio intelekto panaudojimas, jie tampa pigesni, nes kaip ir reikia mažiau žmogaus įsitraukimo, ar tai neveikia kainos? Tai taip, žmogiškųjų išteklių prasme, tai reikia mažiau darbuotojų. Ir
Iš tikrųjų yra vienas iš tokių būtent didesnių rūpesčių pasaulyje dabar, nes būtent dirbtinis intelektas automatizuos daugybę dalykų, ką mes darome šiandien. Tai net netikėta, bet iš tikrųjų tai paliečia kiekvieną sritį, ar tai būtų ar medicina, ar netgi teisė, lygiai taip pat teisėje, galima daug dalykų jau automatizuoti dirbtinį intelektą. Ir iš tikrųjų yra prognozijas, kad apskritai tokių darbų, kur kažkas daroma pasikartojantys veiksmai, ateityje neliks ir mes susidursime su nedarbo problema. Tai vienas iš tų tokių sprendimo būtų tos vadinamosios universaliusios pajamos. Tai dėl to čia yra daug valstybių jau kalba ir būtent bandosi jau ir Vokietija bandysis įsivesti universaliasias pajamas, kad suteikti žmonėm tą saugumą, kad jie galėtų ramiai oriai gyventi, nepriklausomai nuo to, kad kaip technologijos keičia mūsų darbo aplinką, kaip jos keičia mūsų visuomenę. Tai aš manau, kad dirbtinis intelektas kuo toliau, tuo daugiau darbų automatizuos, ypač jeigu yra bet koks pasikartojimas, tai mes jau galime automatizuoti. Bet iš tiesų žmonės turbūt turėtų džiaugtis, nes atsiras daugiau erdvės kūrybiniam profesijom ir mažiau reikės atlikti tokio pasikartojančio darbo. Taip, aš manau, kad visą laiką kaip žmogaus pranašumą išliks kūrybiškumas, nes dabar kokį mes turim dirbtinio intelekto kūrybiškumą, tai iš tikrųjų jisai yra labai toli nuo žmogaus galios. Taip jisai gali greičiau skaičiuoti, gali greičiau atlikti kažkokias ten ar atpažinimo operacijas, kur mes turime daug patirties, kur yra duomenų, bet jeigu susidurėm su nauja situacija, žmogus vis dar yra nepakeičiamas. Tai kūrybiškos profesijos tikrai turėtų išlikti ir transformuotis ir aš iš tikrųjų manau, kad tas pats dirbtinis intelektas taps puikiu įrankiu netgi ir kūrėjams. Jausiai vis dažniau yra taikomas ir kuriant muziką ir vizualus menininkai taiko irgi savo darbuose, taip pat dirbtinis intelektas gali labai supaprastinti darbą su trimačiais objektais virtualiai erdvėje, tai iš tikrųjų nuo to mūsų gyvenimas bus tik patogesnis. Tai kalbant apie tą artimiausią ateitį, kokių naujovių ir galbūt naujų pritaikymų dirbtinio intelekto galime tikėtis ir kibernetinio saugumo srityje ir galbūt ne tik, kur dar savo kasdienybėje galime tikėtis pamatyti tuos sprendimus? Tai kibernetinio saugumo kasdienybėje iš tikrųjų labai yra aktualu vis augantis daiktų internetas. Čia mes girdim, kad prietaisų vis daugėjo, dabar vienam žmogui tenka keletas prietaisų. Tai iš tikrųjų ta sritis tik tai auks ir susiduriam su unikaliais iššūkiais, nes tai kiekvienas prietaisas turi savo tipinį technologinį sprendimą. Ir reikia kažkokio tai technologinio sprendimo, kuris sugebėtų juos visus apsaugoti. Jeigu mes, tarkim, turim namų tinklą, turim ten ir kavos aparatą, ir šaldytuvą, ir galbūt automobilį kartais prisijungiam, tai tie visi prietaisai yra labai skirtingi. Ir dabar kaip tik yra vystoma ir labai aktuali sritis yra dirbtinis intelektas aptikti anomalijoms daiktų interneto tinkluose. Nes irgi tai dirbtinis intelektas apmokomas vadinamuoju metodu be priežiūros, kai jisai pats atpažįsta duomenų struktūras, tai jisai gali atpažinti vykstančias anomalijas ir tarkim apsaugoti jūsų namus nuo įsilaužėlių. Tai šitas rytis yra labai stipriai auganti ir plėtojanti. Ir vienas iš gal tokių įdomesnių, viena iš įdomesnių problemų yra susietėjai automobiliai, tai yra mūsų automobiliai atimuoja ateitį tik tai protingės ir atsiras vis daugiau problemų, nes iš tikrųjų kai kurie automobiliai yra dar ganėtinai lengvai pasiekiami hakerių, kai kurie sunkiau, bet tai yra visada labai patrauklus taikinys. Tai hakeriai vis tik gudrėja ir protingėčia, tai dirbtinis intelektas bus būtent irgi priemonė apsisaugoti nuo įsilaužimo. Kadangi jau paminėjai hakerius, tai kažkaip man atėjo toks klausimas į galvą, ar hakeriai gali naudoti dirbtinį intelektą ir panaudoti jį kažkaip savo blogiems tikslams pasiekti? Žinoma, kad jie gali panaudoti ir naudoja, tai bet to įsilaužimo arba kaip čia hakinimo būdų yra įvairiausių,
Tai vienas iš tų, kur, na, mes gal visi girdėjom apie rinkimus Jungtinės Amerikos valstijos, iš tikrųjų, kad buvo sąmoningai taikoma į tam tikras socialinės grupės su tam tikra žinute. Tai iš tikrųjų buvo, ten buvo labai daug pasiruošimų, labai daug duomenų analizės ir pritaikyta labai daug statistinių žinių ir turbūt to pačio mašininio mokymosi, kad suvokti, kaip būtent paveikti tam tikras socialinės grupės. Tai jau yra toks netgi, kaip sakyčiau, hakinimas per ryšį su žmogumi, per kalbą. Tai yra ir tokių būdų ir iš tikrųjų čia labai subtilu ir aš manau, kad jau šiais laikais jau kiekvieni rinkimai turėtų vykti su kažkokia tai sudėmesiu, būtent tai viešoje erdvėje, kas yra rašoma viešoje erdvėje ir galbūt netgi pritaikant tuos pačius dirbtinio intelekto metodus stebėti, ar nevyksta kažkokios tai propagandos, ar nevyksta kažkoks tai bandymas paveikti žmonių nuomonę. Tai gyvenam tokiais laikais, kai technologijos iš tikrųjų yra visiems prieinamos ir tiesiog reikia eiti koja kojon. Jeigu hakeriai protingė, mes irgi turim protingėti ir nuo to apsisaugoti. Paminėjai rinkimus, tai pas mus Lietuvoje irgi artėja šitas rinkimų laikotarpis. Ar mūsų valstybė ir valstybės institucijos naudoja kažkokius dirbtinio intelekto technologijų produktus ar kibernetinio saugumo produktus, kurie galėtų padėti apsaugoti mūsų duomenis, žmonės nuo tos įtakos priešiškos? Kol kas, tai kaip pasakyti, tas pats dirbtinio intelekto pasaulis dar yra labai besikeičiantis, tai aš manau, kad tikrai domisi ir kaip bus ateityje, sunku pasakyti, bet dėmesys tais ryčiai yra ir aš manau, kad mes būsim ta valstybė, kuri tikrai neužsimerks ir kuri rimsis reikalingų priemonių. Pakalbėkime apie tai, kaip jautiesi būdama moteriškos lyties atstovė, tradiciškai vyriška laikomoje srityje. Ar jautiesi žengusi į vyrų teritoriją, ar susiduri su kažkokiu kitokiu požiūriu dėl to, kad esi moteris šitoje srityje? Pradėsiu nuo to, kad aš tai pradėjau būtent iš šitą sritį žengti, kai buvau dar studentė, tai būtent studijų metais, kai studijau fiziką, tai irgi buvo pakankamai nedaug moterų toje srityje, tai buvo gal, dabar pažiūrėjau skaičius, tai būtent toje fizikos srityje buvo, dalelių fizikoje buvo 14% moterų, dirbtinio intelekto srityje yra 22%, tai jau šiek tiek daugiau. Tai man tas požiūris kažkaip tai atėjo natūraliai, aš esu prie to pripratusi, bet iš kitos pusės visą laiką nepamirštu paklausti, kodėl taip yra. Ir iš tikrųjų kasdien pastebiu, kur vis dar mes galėtumėm padaryti vat, kažką tai daugiau, kad pasiektumėm tą lygesnį skaičių. Nes tikrai pastebim, vat, kiek domėjosi irgi mokyklose vaikai, tiek mergaitės, tiek berniukai vienodai renkasi kompiuterinės užduotis, jiems jos vienodai patinka. Ir tas skirtumas turbūt įvyksta kažkur tai vėliau. Tai viena iš tokių gal priežasčių yra, kad kaip darbas su dirbtiniu intelektu, jis nėra labai gerai iškomunikuojamas, ypač jaunesnėje auditorija, kai jie dar daro pasirinkimus, kurie norėtų dirbti. Tai manau, kad trūksta to kontakto, to tiesiog parodymo, kad tai yra labai įdomi ir tarp kitko labai kūrybiška profesija. Jinai nuolat keičiasi ir tų dirbtinio intelekto pritaikymų yra daugybė. Iš tikrųjų yra specialistų, kurie mokėdami dirbtinį intelektą įtaiko įvairiuose srityse, tai tarkim ir medicinoje, ir sprendžiant būtent kamščius gatvėse, ir tai yra tas pats žmogus, tai būtent tai yra labai geras įrankis, kuris suteikia tau kūrybinę laisvę formuoti savo profesiją, nes jis yra taip plačiai taikomas, kad tu gali dirbti savo svajonių srityje ir būtent nešti į ją technologinės naujovės. Tai aš manau, kad turėtumėm daugiau kalbėti apie dirbtinio intelekto taikymą įvairovę ir būtent komunikuoti tai jau galbūt ir vyresnių klasių moksleiviams arba tiems patiems irgi studentams. Nes studijų metu mes irgi dar galim rinktis, kur mes norim keliauti, kuo mes norim būti. Tai aš manau, kad kuo daugiau kalbėti, kuo daugiau komunikuoti ir mes turėsim tą
situacija geresnė ateityje. O kai tu nusprendėjai pati pasirinkti šitą sritį, kaip reagavo tavo šeima, draugai, ar nebuvo tokių pasakymų, kad kur tu čia dabar eisi, čia tokia vyriška sritis, galbūt čia per sudėtinga, su kokiom reakcijom susidūrėjai? Mano mama labai gerai pasakė, aš kai, nu, šiek tiek, kad turėjau irgi savo gyvenimą profesinį pokytį iš fizikos į dirbtinį intelektą, sako, nu va, ir vėl nuėjai į labai vyrišką sritį. Tai aš sakau, nu, čia toks charakterio bruožas gal, bet iš tikrųjų aš gal labiau įsimylėjau pačią sritį ir man tada tai netrodė didžiulė kliūtis. Bet šiaip aš, vat, būtent kurias merginas, moteris sutinku šitoj srity, jos visos yra labai, labai stiprios ir labai kompetentingos. Būtent skaičiau tokią studiją, kur buvo tirti darbo straipsnį ir pasirodo labai dažnai, kai mes ieškom techninio specialisto, tai straipsnį linksniuojam jis, ne ji, bet jis. Tai tas labai įdomu, kad tai irgi buvo atrasta būtent darant duomenų analitikas. Tai iš tikrųjų gali paveikti žmogų, nes mes, nors tai gal nėra pats svarbiausias dalykas, bet pasąmonėje mes jau kažkaip tai formuojamės tą stereotipą. Tai aš už tai, kad mes, na, daugiau save pastebėtumėm, kaip mes kviečiam tuos žmonės pas save, kaip mes įvertiname tas moteris ir merginas, kad jos labiau savim pasitikėtų ir iš tikrųjų tų galimybių yra, tik norisi atrasti tą geresnį ryšį. Tai aš savo aplinkoje irgi turiu draugų, kurios fantastiškos toj srity ir iš tikrųjų matau, kad galbūt trūksta to tokio vat, pasitikėjimo savim, nes tai vis tiek yra, tu niekada nežinosi, nebūsi pilnai pasiruošęs bet kokiai profesijai. Kiekviena profesija turi savo kūrybinę dalį ir tiesiog reikia išdrįsti, žengti tą žingsnį į priekį, užsiregistruoti į tą darbo pokalbį arba susirasti LinkedIn'e, kad ir mane ir paklausti, tai kas čia tas dirbtinis intelektas, Monika, ar čia įdomis rytis. Ir ar susirasti kažkokį kitą mentorių, kuris jums papasakos, kaip tai atrodo ir koks kieta darbo kasdienybė ir iš tikrųjų drąsiai eiti į tą sritį, nes tai yra labai įdomu, labai kūrybiška ir erdvės reikščio šiai labai daug. O kaip tau atrodo, ar iš tiesų yra užtikrinamos vienodas galimybės ir vaikinų, ir merginų talentam šitoje srityje atsiskleisti? Ir ar galbūt merginos pačios tiesiog save cenzūruoja ir nedrįsta ir dėl to nepasinaudoja tomis galimybėmis? Aš manau, kad vis tiek mes, na, turim tų stereotipų visi savo galvelėse kažkiek tai. Ir tradiciškai turbūt sunku pagalvoti, kad, na, mergina ir iš karto asocijuosiu su technologijomis ir ten su dirbtiniu intelektu programavimu, bet aš manau, kad mes tų talentų labai daug turim, reikia tik tai nepamiršti tą žmogų pakviesti ar į darbo pokalbį, ar į konferenciją, ar tiesiog sukontaktuoti. Pas mus dar nelabai gal yra paplitęs toks bendravimo būdas kaip mentorystė, bet iš tikrųjų technologijų pasaulyje tai yra labai įsišaknies dalykas ir tai suteikia žmonėms daugiau to žinojimo ir daugiau tos vidinės energijos keliauti tolyn. Tai tarkim, kai mentorius bendrauja su savo kažkokiu tai, na, nesakysiu studentu, bet, na, žmogum, kuris turi šiek tiek mažiau patirties, jie irgi vienas kitą įkvepia. Vienas įkvepia naujomėmis, kitas įkvepia patarimais, kaip geriau elgti šitoj srity, kokio darbo ieškoti ar kaip čia tą savo karjerą planuotis. Tai aš tikiuosi, kad na, mes tuos visus netikėjimus savimi ir baimės įveiksim būtent per bendravimą ir kalbėjimą apie tai ir tikrai laukiu aš irgi to bendravimo irgi atvira širdim ir jeigu yra kas domisi, tai irgi galit mane susirasti ir parašyti. Tikrai pakonsultuosiu, kaip atrodo va, ta pati profesija. Smagu labai girdėti tokius įkvepiančius žodžius ir tokį kvietimą merginoms prisijungti. Bet iš tiesų tų stereotipų ir galbūt iš anksinių nuostatų yra ne tik žmonių galvose. Ir pastaruoju metu daug yra kalbama apie dirbtinio intelekto algoritmų šališkumą. O tokios įmonės kaip IBM dėl to net atsisakė tam tikrų dirbtinio intelekto pritaikymų, tokių kaip, pavyzdžiui, veidų atpažinimas. Gal galėtų mūsų klausytams plačiau papasakoti apie tai, kas yra algoritmų šališkumas, kaip jis veikia ir kur mes galime jį aptikti. Pirmiausia, kalbant apskritai apie dirbtinio intelekto šališkumą, reiktų prisiminti, kaip tas dirbtinis intelektas yra sukūriamas, tai jis yra apmokamas
kažkokią tai informaciją, arba jis tiesiog mokosi, stebi kažkokius tai duomenis. Duomenys labai stipriai atspindi tai, ką dirbtinis intelektas gali mokėti ir padaryti. Tai tarkim, viena iš tokių tipinių situacijų, pasakysiu, va, gal pavyzdžiui bus paprasčiau sekti, tai jeigu pas mus į darbo pokalbį ateina žmogus, kuris priklauso kokiai nors gal socialiniai mažmai ir ta pati mergina technologijų pasaulyje, tai yra ganėtinai retras reiškinys. Ir dirbtinis intelektas nebus matęs, kad va, būtent tokios mažmos atstovas ar atstovė buvo tam duomenų rinkinyje, tai jeigu tokio atveju nebuvo, jisai nemokės tuo atveju elgtis. Ir iš tikrųjų čia labai subtilu, kur va, tą dirbtinį intelektą taikyti. Tai jeigu mes jį taikom atpažinti būtent kaip žmogus elgiasi per darbo pokalbį, tai mes turim užtikrinti, kad į sprendimų prieimimo priežastis būtent nepateko nei žmogaus lytis, nei rasė, nei amžius, nes šitie duomenys patys savaime jie nepasako žmogaus gebėjimo atlikti tą profesiją, nepasako jo stipriųjų pusių ir iš tikrųjų reikia labai atsargiai apmokyti pačius modelius. Bet kur dirbtinis intelektas gali padėti išvengti šališkumo, iš tikrųjų, kai mes, tarkim, pavyzdžiui, tą patį darbą pokalbį norime pritraukti žmogų, kuris nepriklauso mūsų pažįstamų ratui. Tai dirbtinis intelektas jums gali padėti iš tiesiog statistinio duomenų rinkinio surasti vat, tą geriausią darbuotoją, kuris tinka būtent šitai rolį. Tai aš sakyčiau, kad kiekviena lazda turi du galus, taip ir dirbtinis intelektas, ir būtent naudojimas protingai, jisai gali netgi padėti išvengti tų šališkumų, kuriuos mes patys turim, bet apmokant bet kokį įrankį, reikia atsakomybės, reikia patikrinti, kaip jisai veikia, reikia įsitikinti, kad jis nediskriminuoja žmonių. Kaip suprantu, algoritmo šališkumas atsiranda ne savaime, o mašino apmokymo procese, kuri kontroliuoja žmogus. Mhm. Tai kaip ir ateina iš pačio žmogaus. Tai mes ir patys užprogramuojame tą šališkumą ir kaip mes galėtume išvengti to? Čia labai priklauso, iš tikrųjų, nuo to, su kokiais duomenimis intelektas dirba, tai čia yra didžiulė atsakomybė kiekvieno įrankio kūrėjų parinkti gerus duomenis, juos apdoroti ir taip pat pažinti būtent kaip dirba tas algoritmas. Dėl to šiai dienai yra kalbama apie atvirą požiūrį, apie atviruosius modelius, kai viskas turi savo paaiškinimą. Tai yra, mes žinom, kad būtent šis modelis atliks tokius veiksmus, nes jisai buvo apmokytas būtent tokiais duomenimis ir jo elgesys yra ganėtinai nuspėjamas. Tada jau toksai produktas jau galės būti naudojamas, pritaikomas. Jeigu modelis yra nenuspėjamas, tai iškyla labai daug klausimų ir apie tai iš tikrųjų daug kalbama ir viso Europos Sąjungoje, kaip vat, su tokiais atvejais elgtis, nes galbūt mes jis diskriminuos žmonės kažkokiu būdu, kurio mes nesugebėjom dar pastebėti. Tai tiesiog tokia rekomendacija visada yra testuoti, su kuo daugiau duomenų pastebėti tą jo elgesį. Tai aš manau, kad tai yra visada kūrėjų atsakomybė, bet kokiu atveju tai neturėtų būti stabdis technologijoms vystytis, tai tiesiog bet kokį sukurtą įrankį reikia stebėti, reikia jį tobulinti, reikia jį taikyti, kad jis neštų mums tik tai gėrį. Kiek pastaruoju metu man teko skaityti apie būtent vat, tas technologijas, kad veido atpažinimo technologijas yra turbūt problematiškiausias rytis, kurios susiduriama su daugiausia diskriminacijos, nes čia atsiranda tokie dalykai kaip odos spalva, rasė ir dėl to vat, būtent didžiosios įmonės atsisako šito įrankio. Tai turbūt tokia viena sudėtingesnių sričių, ar ne? Taip, tai yra labai subtilu apskritai, tai yra labai ir vienas dalykas, tai yra labai asmeniška. Ir kitas dalykas, net tarkim, kalbant, ar tai būtų rasė, arba gal mums aktualu, tarkim, algoritmai gauti paskoloms, jie jūs gali diskriminuoti pagal amžių, pavyzdžiui, arba pagal jūsų profesiją. Kas nors pasakys, kad tai nepatikama profesija, nors iš tikrųjų tai neatspindi realybės. Lygiai taip pat ir su rasinėmis mažumomis, tiesiog
pagal, tarkim, jeigu tyrinėtume nusikaltimų statistiką, tai yra labai tokia jautri sritis ir iš tikrųjų žmogaus rasė neapibrėžia jo potencialo nusikalsti. Ir mes turim tai suvokti ir turim būtent siekti išvengti šitų bruožų naudojimo, bet kokiai klasifikacijai. Tai čia irgi yra labai jautri sritis, bet tinkamai apmokyti algoritmą iš tikrųjų irgi gali tiesiog padėti, bet na, tie algoritmai, kurie buvo atsisakyta, jie buvo diskriminuojantys, tai reikia suprasti, kad na, jie tiesiog nebuvo kokybiškai gerai padaryti, tai atlikti tam darbui, kurie turi atlikti. Ir pats dirbtinis intelektas savaime nėra nei diskriminuotojas, nei blogas, visa tai yra, kaip mes jį apmokome ir kaip mes tą modelį sukūrėm. Yra kalbama nemažai apie dirbtinio intelekto iššūkius, bet jis tikrai siūlo nemažai ir galimybių ir perspektyvų žmonijai galbūt spręsti kažkokias globalias problemas susijusias su sveikata, kaip dabar matome koronaviruso kontekste. Tai kokios yra to žmonijos ambicijos šiuo metu dirbtinio intelekto srityje ir kokius galbūt globalius iššūkius jis gali padėti išspręsti? Globaliai intelektas labai daug tarnaujasi sveikatos priežiūroje. Jau daugybę vėžio rūšių mes galime aptikti daug anksčiau ir išgydyti daug greičiau, su daug mažesnėm pasekmėm. Lygiai taip pat sprendžiamas tokios problemos kaip klimato kaita, kai iš tikrųjų iš duomenų mes galim pastebėti, kas vyksta planetai. Tai vienas tokių įdomesnių dalykų, kur irgi dirbtinis intelektas pasitarnavo, tai būtent vykstant šitai koronos viruso krizei, kai sustojo veikla miestuose, mes iš palydovų duomenų pastebėjom, kad miestuose sumažėjo stipriai tarša. Tai tiesiog dirbtinis intelektas ir gali būti įrankis tyrinėti, kaip mes veikiame planetą ir būtent kokius veiksmus galima atlikti, kad ją išsaugotumėm. Tai čia jau pats globaliausias pritaikymas. O apskritai, tai ir tiek ir medicina, tiek ir žemdirbystė, dirbtinis intelektas taikomas irgi stebėti žemės kokybei, taip pat apsisaugoti irgi nuo gaisrų, nes, pavyzdžiui, gali jums palydovas aptikęs gaisrą iš karto pranešti, kad toje vietoje vyksta gaisras. Tai viskas vyksta daug greičiau ir mes tiesiog mokomės matyti pasaulį irgi kaip, na, kompiuterio akimis, sakyčiau, kaip, kad visą tai galėtume automatizuoti ir tai yra labai aktualu automobiliams. Naujos kartos automobiliai jau gali patys matyti, kas vyksta gatvėse ir priimti veiksmus. Tai iš tikrųjų tai yra daug saugesnis vairavimo būdas negu pačiam žmogui. Žmogus daro stipriai daugiau klaidų. Tai aš manau, kad dirbtinis intelektas ir transporte pasitarnaus būtent saugojant žmonių gyvybės. Monika, pokalbio pabaigai norėčiau paprašyti, kad mūsų klausytojams rekomenduotum galbūt kokią nors knygą, straipsnį, serialą ar filmą dirbtinio intelekto tema, ką rekomenduotum pamatyti, perskaityti, jeigu žmonės nori sužinoti daugiau apie tai. Aš pati mėgstu labai daug knygų skaityti, aš parekomenduosiu, gal knyga yra tokia AI Superpowers by Kai-Fu Lee. Jau dabar mačiau, pernai metais irgi yra išversta į lietuvių kalbą. Tai vadinasi dirbtinio intelekto super gale. Ir šita knyga yra parašyta būtent žmogaus, kuris turi pats labai daug metų patirties. Virš 30 metų jis būtent dirbęs toje srityje. Ir jisai kilęs yra iš Taivano, bet jis dirbęs ir Jungtinės Amerikos valstijos ir apskritai pažinęs, kaip dirbtinis intelektas vystomas Kinijoje. Tai iš tos knygos galima labai daug sužinoti, kas vyksta dirbtinio intelekto pasaulyje dabar, kur mes einam ir iš tikrųjų, kaip atrodys ateities pasaulis. Nes nepaslaptis, kad Kinija irgi yra labai pažengusi valstybė, tai iš tikrųjų ta knyga skaitant mane irgi labai nustebino. Būtent na, kaip plačiai Kinija jos valstybė taiko dirbtinį intelektą. Tai aš manau, kad kažkuria tai forma tos technologijos atsiras ir pas mus Europoje, bet jos turės visai kitokį veidą dėl kultūrinių skirtumų natūralu, bet iš tikrųjų, jeigu norit
truputėlį va, pasvajoti, kas ateina apie ateitį, tai rekomenduoju paskaityti tą knygą. O fantastikos mėgėjams pasiūlyčiau Asimovo knygą Aš robotas, vadinasi I Robot. Ir joje būtent yra pasakojama, kaip na, tam tikroje fantastiniam laike yra sukuriami robotai, kaip žmonės su jais gyvena. Tai iš tikrųjų paliečiama labai daug etinių klausimų, kaip robotai turėtų veikti, kokios taisyklės jiems turėtų galioti ir kaip tas žmogaus ir roboto santykis turėtų vystytis. Ir ta, skaitant knygą tikrai bus apie ką pasvajoti ir sutiksi daug tokių etinių ir moralinių klausimų, kas iš tikrųjų yra aktualu šiandienai. Tai aš manau, kad Asimovas buvo šiek tiek irgi ateities pranašas ir jis palietė tuos etinius klausimus, kuriuos būtent dabar ir sprendžia. Skamba iš tiesų įdomiai, manau, kad ir aš atsiversiu bent vieną iš šių knygų, o tau labai dėkoju už pokalbį. Ačiū, Kristina, buvo labai malonu. Taip pat noriu padėkoti mūsų partneriams Lietuvos muzikos ir teatro akademijai, kurie užtikrina profesionalią garso įrašo kokybę ir leidžia mums kalbėtis jų nuostabioje erdvėje studijoje. Ačiū, kad klausėtės ir iki kitų įdomių pokalbių apie dirbtinį intelektą, jei bus podcast'e.